Sveiki visi, labas vakaras. Su jumis Alliantium tobulėjimo ekosistema ir mūsų antradienio paskaita su Jevgenijum Černyš. Tai laukia įdomus vakaras. Parašykit, ar girdit, ar matot, ar viskas gerai. Matau keletą žmonių sveikinasi, tai labas Egidijau, labas Ona, labas Daiva, labas Neringa, labas Rokai, labas Laura. Malonu jūs visus čia matyti. Taip, tai kaip visada, draugai, pasidalinkim transliaciją, uždėkim kažkokią emociją, pakvieskim daugiau žmonių pamatyti, apie ką mes bendraujam. Taip, tai matau, viskas matosi, girdisi puikiai. Puiku. Puiku, kaip jūs laikotės, kaip ar neišmušė iš vėžių dar jūsų šitie karščiai. Šiandien mes kalbėsime tema psichologinis atsparumas. Tai būtent ir pakalbėsim, kaip čia veikia viskas mus, kaip tie karščiai, kaip kiti gyvenimo ypatumai, kas svarbu, kas nesvarbu. Bet prieš tai aš truputį norėjau pasidalinti dar apie pačią Alliantium narystę. Šiandien žvalgiausi ir tiesiog wow, kiek mes visko turim šiai dienai ir labai kviečiam ir daugiau žmonių prisijungti. Tai kiekvieną pirmadienį, kas dar nežino, kiekvieną pirmadienį turim susirinkimus, susitikimus, bendraujant temą. Kartą per savaitę būna lektoriaus kėdė. Tai dabar kiek, ko visko praėjo, tai tiesiog noriu pasidalinti temomis, turėjom begalį lektorių, kiekvieną savaitę ateina vis naujas žmogus pas mus. Tai ką mes čia apkalbėjom, tai buvo tema dėkingumo gale ir kaip džiaugtis. Buvo tema greitasis skaitimas. Buvo tema taškavimo menas. Drąsa atrasti ir išreikšti save. Kaip galime pakeisti savo gyvenimą klausimais. Dar turėjome temą, kaip įveikti viešo kalbėjimo baimę. Kaip sukurti brandą Facebook'e. Kaip pradėti dieną sėkmingai nuo fizinio aktyvumo. Apie seksualinę energiją. Apie emocinę brandą. Apie pasąmonės programas ir taip toliau, net visko nevardysiu, neskaitysiu. Labai daug, labai daug. Kiekvieną savaitę naujas lektorius, nauja tema, nauji įdomus dalykai jūsų gyvenime. Tai visą tai duoda narystė Alliantium ir dar kiekvieną mėnesį duodam renginį. Tai va čia kitą savaitgalį bus mentoriaus diena, renginys. Viską pranešime dar, laukia top asmenybė, tikrai bus be galo įdomu. Super žmogus, daug pasiekęs, didelė asmenybė, tikrai labai įdomi tema bus pabendrauti su tokiu. Tai va, tai gaunate kiekvieną dieną vis daugiau ir daugiau. Narystė yra metinė, narystė galima apmokėti per vieną kartą, galima kas mėnesį, galima iš viso bulėti nemokamai. Tai jeigu jums įdomu, parašykite, noriu narystės arba įdomu narystė, mes susisieksim, papasakosim, pranešim viską. Matau klausimą, Rūta rašo, ar galima ankstesnius įrašus pažiūrėti, būtų labai įdomu. Tai čia apie ką kalbam. Jeigu kalbate apie šitokias live transliacijas, tai jos yra Alliantium ekosistemos tobulėjimo puslapį. Rašykite Alliantium tobulėjimo ekosistemą Facebook'e, nueikite tenai, nueikite video skiltį ir rasite visus šitus. Taip pat turime YouTube kanalą. Visi šitie live transliacijos eina į YouTube kanalą. Nueikite Alliantium YouTube, parašykite Alliantium, susirasite mūsų kanalą, ten rasite visus šitus įrašus. Galite pažiūrėti. Jeigu esate narys ir norite pažiūrėti lektorių įrašus, juos taip pat galite pažiūrėti. Jūs gaunate tokią žinių biblioteką, savo mokymosi erdvę, privačią, kurioje bet kada galite pasižiūrėti jums įdomią aktualią informaciją, jeigu negalėjote dalyvauti gyvai, kažką praleidote ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, visko labai daug. Tiesiog, bum, šiandien apžiūrėjau, tai net norisi dar ir dar ir dar kartą tapti nariu. Tai visus kviečiam, jeigu jums įdomu, rašykite įdomu, noriu narystės, įdomi narystė ir susisieksim, parašysim, viską papasakosim. Kalbant apie top dalykus ir wow, turėjome sekmadienį su Jevgenijum live ir kalbėjom apie gyvenimo strategiją.
Ir ten buvo paleista super akcija konceptus mokymams. Tai noriu pasidalinti, kad akcija baigsis rytoj vidurnaktį ir mokymai yra tikrai nerealūs. Tikrai gali padėti sufokusuoti jūs, jūsų gyvenimo strategiją sukurti, padėti, parašyti. Jeigu įdomu, parašykite tiesiog noriu arba noriu nuolaidos ir taip pat susisieksime. Kalbant apie šios mokymus, yra begalė žmonių, kurie juos praėjo ir jie visi atsiliepia labai skirtingai, bet vienareikšmiškai tai nėra paprastas dalykas, nėra eiliniai kažkokie mokymai, kurios kažkokia knyga, tai yra užduotis su savimi, kurias sprendžiant jūs augat kaip asmenybė, keičiatės, tobulėjat ir gerinat savo gyvenimą, aišku, jeigu to tik norite. Taip, na, prie mūsų matau jau jungiasi Jevgenijus ir netrukus galėsime pradėti paskaitą apie psichologinį atsparumą. Čia bus labai įdomu. Aš pats turiu keletą minčių, idėjų, man labai įdomu, ką papasakos Jevgenijus. Padarysim diskusiją, kviečiu jūs visus įsijungti. Kaip manote, kas tas psichologinis atsparumas? Pavyzdžiui, kaip aš pradėjau, ar karštis veikia jūs? Vat karštas šiandien nieko nebedarysiu. Tai kaip čia yra? Ar čia daro poveikį tiesioginį jūsų kažkokiem tikslam, kurių norit pasiekti, kažką įveikti, nuveikti, kad saulė šviečia. O jeigu žiema bus šalta, irgi kažko neveiksim. Tai va, tai man visokių klausimų yra. Tikiuosi, Jevgenijus padės juos atsakyti. Ir padiskutuosime. Taip, Daiva rašo, jog labai svarbu nusiteikimas. Taip, sutinku, kad svarbu nusiteikimas, bet kaip nusiteikti? Vat jeigu vieną dieną šalta, kitą dieną karšta, trečią dieną, nežinau, ten per žinias kažką parodė, kažkur kažkas atsitiko, gatvę kokią uždarė, remontuoja, pravažiuoti neina, kaimynas sustatė ir žiūrėk, jau noro daryti kažką nėra, viskas taip subyra. Tai truputį ir juokauju, bet šitą mes kalbėjom praeitą sekmanį apie va tą strategiją, tai va ką Daiva sako, kad nusiteikimas, tai aš manau, čia tas strategijos turėjimas labai svarbu, kad mes žinom kur nueiti, ką padaryti, kokie žingsniai turi būti atlikti, kokią formą ir taip toliau, ir taip toliau. Labas, Jevgenijau. Labas, draugai, labas, Astijau. Taip, aš čia bandau taip sutalpinti. Sutilpti, taip. Būsiu tvarkingiau, kaip susispausti reikia. Labas, draugai, kaip jūsų vakaras, kaip jūsų vasara. Kaip tavo, Astijau? Nu, puikiai, matau pagal aktyvumą žmonių, kad gerai viskas. Ir truputį ir diskusija prasidėjo vat, komentaruose. Apie pradėjau pokalbį apie tą psichologinį atsparumą, ko laukiam tavęs. Tai ir vat, žmonės dalinasi, kad svarbu nusiteikimas, kad svarbu sugebėti į viską reaguoti ramiai. Tai va, reikia, kad tavęs neįtakotų. Įdomu. Kaip tai padaryti? Aha, va, šitą norėjau paklausti, kaip tai padaryti. Jo, tas įdomus toks labai dalykas, ne, kad... Taip. Nu, iš tikrųjų, nesinori vėl taip kažkaip kalbėti abstrakčiai, ne, kad to mes visi žinome, kaip reikia gyventi, bet kaip tai padaryti, ne, kaip pavyzdys. Bet iš tikrųjų... kaip iš tokio mokytojo, ne mentorius ar šiaip tokio žmogaus, kuris apie tai kalba. O, man taip daug gražiau, kažkaip, nes tam buvo jo, dabar geriau. Įprasta taip. Tai man, aišku, taip aš negaliu taip sakyti. Aš turiu ne tai, kad sugalvoti išras, bet aš turiu iš tikrųjų pasiūlyti kažkokius tai sprendimus, nes kitaip tada kam aš čia. Pakalbėti, kad, o, žmogus, žinot mane, kas užkabino ir vienas iš tokių faktorių, užkabino sukurti savo mokymus, kad tai pradė daryti. Nes nenoriu nieko kritikuoti, bet ką, žinau, čia, galiu ir kritikuoti. Esmė tokia, kad man visi kažkaip pasakojo, kad, nu, pykti žmogišką, nieko čia nepadarysi, emocijos, taigi visko būna gyvenime, visko atsitinka ir bla, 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 kad tik pateisinti, kad žmogus gali būti. Nu, vat kažkoks toks, kas yra,
Ir jis pateisina, kad nieko nepadarysi. Žmonės tokie yra. Ir mane tai kažkaip užkabino, aš užsinorėjau patikrinti. Ar tai tiesa, nu, ot mane viduje kažkaip kabino. Ir supratau, kad ne. Tai tik maloni pozicija žmogų, kad nu, reikia keistis, ką darysi. Tai vat mes šiandien turbūt apie tai ne kažkiek norim pakalbėti. Ja? Kaip tai galima pasiekti. Kaip galima pasiekti, kad aš tikrai su savo energija ir su savo greičiu tikrai mokėdavau pykti. Tikrai mokėdavau sergint. Tikrai gulėdavau ir kas nors nepadarydavo, kaip aš noriu. Arba su kažko susipykdavau ir galvoju, ten sukosi ne vieną dieną, savaitę ar mėnesį ar trys. Pyktis, nesugebimas atleisti, noras kerštauti. Nu visas tas nesąmonas, kurį pas visus normalius žmonės yra. Netikim, kad pas tave to nėra. Ašgi nesakau tikėti. Nueikite mokymus. Praeikit ir paskui pasakykit, kad ne. Ir nepasakysit. Nes ne vienas žmogus nepasakė, kad pasakė taip, nu taip, aš neturėjau laiko, aš mažai praktikavau, nu taip, man tai padėjo, bet aš nu, turėjau daugiau stengtis, todėl, va taip. Nesgi žinote, mokymus yra mano asmeninė garantija. Jeigu jūs negausit tokio ten žadamo, ne, apie tai, kad diskutuojam, aš asmeniškai individualiai jūs mokinsiu toliau. Ne vienas žmogaus man neteko mokinti. Buvo 2-3 žmonės, kurie sako, aš negavau, sako, okay, mokinu. 15 minučių ir jis sako, aš jau žinau, ką tu pasakysi. Aš jau žinau, kas buvo. Ir man neteko. Ir tarp kitko, aš nesimaivo, o ašgi pergyvenu už tai, ką aš duodu, transliuoju. Ir aš noriu, jo, pripažįstu, kad galiu suklysti, sako, okay, aš davesiu tave. Jeigu aš dajau ir 1000 žmonių, tai kodėl, kom tu ypatingas? Kaip tu nebenorėtum galvoti apie save, kad tu negali pasikeisti, tai yra nesąmonė. Tai vat pašneka mąstė, tu mane užvesk. Norėtųsi, kad būtų kažkas irgi gilaus, įdomaus, kad paveiktų kitus žmonės, kad jie pradėtų keistis. Gerai, užvesiu, tik tai pradėjai apie garantijas, tai aš dar noriu pasakyti, kad konceptus mokymams yra 2 pamokų grąžinimo garantija. Tai reiškia, kad jeigu jūs įsigijot mokymus, pažiūrėjot 2 pamokas ir supratot, kad čia ne jums, arba ne čia pataikėt, arba pinigai yra grąžinami, jūs nieko absoliučiai nerizikuojate. 100%. Arba jūs pakeisit, pagerinsit savo gyvenimą, arba jūs nieko nesurizikavę susigražinsit pinigų. Tai va, tai tokia garantija. Taip, psichologinis atsparumas. Aš truputį apie karštį čia pradėjau. Mhm. Ar tai va susiję yra, kad nu, dabar toks oras, pavyzdžiui, ar tai va susiję su psichologija mūsų. Va mūsų fizinis tas kūnas išeina moj karšta, žiemą gal šalta. Mhm. Tie visi aplinkos tokie poveikiai. Aš paskui gal galiu išplėst daugiau, bet va ar čia mes išorė mūsų ir va vidus, ar jie susiję yra, kad tas karštis veikia, akivaizdu. Bet ar galima, nežinau, išklausius kažkokią pamoką ar informaciją, kad nebeveiktų tas karštis. Ar gali tai būti? Ne, tai neįmanoma. Tai aišku, kad ne. Jeigu tai būtų paprasta, tai paskaityk knygą ir viskas pasikeitė. Arba padėjai knygą po pagalvę. Va todėl suprantat irgi, va, ne vėl, kaip čia kritikuoti kitus, kurie dalinasi, ne. Jeigu jūs negaunat praktinių užduočių, ne praktinių dėl praktikos, nes yra tokia praktika, kuri beprasmė. Bet jeigu jūs negaunate jo, arba nežinote, kaip jums elgtis, o kai jūs, nu, jums patarė, pasako, arba jūs dėka mokymų žinių, žinote, ką daryti, arba nerandat naujų būdų, kaip elgtis, beprasmė. Visi patarimai beprasmė. Ir toliau, kaip žinot, aš sakau, kad ir čia visose gyvenimo sferose, jeigu jūs jau labai nu, norite daug pasiekti, visų turbūt kritika konstruktyvi. Ką man daryti? Nereik man sakyti, kad aš sam storas. Ką man daryti? Suprantat, ne? Nereikia sakyti, kad aš negatyvus. Ką man daryti? Suprantat, ne? Todėl, nes, nu, kaip padės, tau reikėtų būti pozityvesniu. Ką tai reiškia? Kas čia per patarimas? Todėl, Astijus gerai užvedėjai. Yra problema didelė, kad žmonės galvoja, kad darbas su savimi, tai yra darbas su savo vidumi, be išorės. Ir jie galvoja, kad jie skaitys knygas, praktikos, nežinau, mantros, nežinau, meditos, tai turiu, ir gyvenimas jų pasikeis, jis nepasikeis nekaip, absoliučiai.
Jūs irgi turit visokių draugų pažįstamų, ne kurie ten medituoja, kurie kažką ten dirba, vis dvasingi, dvasingi, kaip gyvena blogai, taip ir gyvena blogai. Nu, jausius jie gal ir nieko, nes, nu, sukasi galvelį ir tu ten toks pozityvus vaikštai, bet gyvenime. Jeigu jūs to norite, būt, nu, ale laimingi, nieko nekeisti. Viskas okei. Jums ne pas mus. Mes kitokie, mes norim padaryti kažką su šio pasaulio, padaryti su žmonėmis, mes norime pakeisti, takoti, turėti poveikį, palikti pas savęs pėdsaką, nu, kiekvienas savai. Čiagi ne bokštą pastatyti kokį nors, o tiesiog vat, kažką padaryti, realizuoti savo potencialą. Todėl tai neatsiejama dalis. Tas pats galima irgi pasakyti ir apie žmonės, kurie turi daug patirties ir nedirba su savimi. Nu, žinot, būna gyvenimas mėtė, gyvenimas daužė, ne, arba šitas žmogus tiek matęs visko, ne, ten karšto šalto. Ir vis dar matė, mato ir matys. Kodėl? Nes jis savęs nekeičia, jis nedirba su savimi. Todėl patirtis dėl patirties, be prasme. Darbas, nu, su savimi, be, jo, be keisti savo įpročius, poelgius, rezultatą, darbas su to materija, irgi be prasmes. Ir todėl, jeigu mes paimsim tą tiemą psichologinis atsparumas, ne, iš tikrųjų, pažiūrėkime, susitarkime, ar mes šnekame apie tą patį. Psichologinis atsparumas nebūti įtakojamu išorinių veiksnių įtakojama, jo, į tokią, kur jūs veiksmai, kurie įveda jūs į tokią būseną, kurį jūs nenorite būti. Štai kas yra, turėti tam psichologinį, emocinį atsparumą. Nu, teisingai, Astio, mes susitarėm bent su tavim. Jo, kad būtų greičiau, kol kitie pradės rašyti, taip, aš sutinku. Ir dabar, kai mes susitarėm, kad ką tai reiškia, mes norime visi pasiekti jį. Yra žmonių, kurie sukasi čia tarakonai galvoj, ir sako, ne, tugi žmogus, tu ką, būsi bejausmis, taigi nebūsi vien pozityvus, kartais reikia papykti, ne, nu, tai jūsų tarakonais gali šnekėti. Aš jau numarinu visus, neklausau jų, nu, išlenda vienas kitas būna, bet numarinu. Reikia įgyliai į save įeiti ir paklausti, ar tikrai aš noriu nusivilt, liūdėti, pykti, paskotleis, taikytis, ar o, tikrai aš noriu tai, ar čia iš kažkur tai man atėjo vaikystė, aplinkoju per televizorių, tos Santa Barbaros, Marijos, kokie ten būna serialai, kur ten aistros, emocijos, aišku, kad ne. Kodėl? Pirmas dalykas, tai neišvengiama, bet tai galima minimizuoti labai stipriai. Neįmanoma išvengti, neįmanoma būti be jausmų. Jūs pasakysite, pažįstu gūrų, sėdi, medituoja visiškai ramus. Jo, tai būtų išeina į turgų kur nors. Pabando nupirkti kur nors. Piniginė pavogė, čia apgavo, čia pirštą uždėjant svarstyklių apsverė. Nu, aš taip jokauju. Jo, nežydinėjai turgos prekiautojai, bet principinis dalykas, nes susidursiu realybė ir jo ramybė baigsis. Gerai, gal bus ramesnis už daugelį, bet tikrai nebus nirvanoj, realiam gyvenime. Ar galima realiam gyvenime, materialiam pasiekti nirvaną? Ne. Nirvana yra nieko neveikimas. Jeigu norit nieko neveikti, tada į Tibetą, ten į Šri Lanką ar kur nors medituoti. Bet pas jūs ir šeimos, vaikai, sipareigojimai, darbai, svajonės, tikslai, tai tada ne tenai. O išmokti, ja, išugdyti savyje, nu, tą atsparumą. Taigi, taip sakykime, ne, kad pavyzdžiui, pirmiausia, reikia suprasti, atsparumos ugdymas tik tai per praktiką, patirtį, per realų gyvenimą. Niekaip kitaip jūs neišugdysite. Niekaip. Astio? Nu, įdomu visai, visai įdomu. Dar įdomiau yra tai, kad aš paskui dėsiu temas, konceptus, ir čia yra psichologinis atsparumas, yra būtent tema iš tų mokymų, ir žmonės pamatys, kiek plačiai galima apie tai pakalbėti, ir kiek dar yra tenai, tai noriu truputį keletą gal komentarų. Nijolė dalinas tokia mintim, kad valdai emocijas, valdai gyvenimą. Taip, iš esmės taip. Indrė sako, emocinis nestabilumas labai varginė ir atima daug jėgų. Taip, faktas. Faktas. Daiva dalinas, jog labai sunku keisti tai, kas ateina iš vaikystės, protų suvokti savo pasakai,
protų suvoki savo pasakai, bet veiksmai kartojasi kaip ir klaidos. Taip. Žiūrėkit, aš tai gal kalbėjau uždariu pamokoj, ne, apie mokslą, kur pasakoja, kas būna čia psichiatrija, kas būna ir kodėl taip atsitinka. Žiūrėkite, labai įdomus yra dalykas. Pasakysiu, tai susiję, nu, žiūrėkit, aš taip kalbu, kartais atrodo net ne į temą, bet jeigu jūs stengsitės sakykime, pripažinti, kad aš suprantu, ką kalbu, ir tą priimsit, jums bus lengviau padaryti tam tikrus veiksmus, kurie pagerins jūsų gyvenimą. Žiūrėkit, jūs dabar, nu dabar, pažiūrėjau, užvedimus ant kelių, sako, nu sudėtinga, aš jaučiu, kad yra įpročiai, sitikinimai, ne, programos, visokios, kurios nu vaikystės, nu mes taip įpratom gyventi. Ir čia iš tikrųjų žmogus nekaltas. Nu, per ko čia? Jis tik kaltas, kada jis nesikeisi. Nu, žinot, ne, mane kas iš žmonės erzina daugiausia, kurie nenori keistis. Ne, aš nenoriu, kad tai keistis. Bet jie, nu, tiesiog jie žaluojasi, atramuoja ir eina to pačiu keliu. Nu, va tas, nu, kas tai yra, nu, pabandyk. Ir žiūrėkit, kaip įdomi. Jūs visiškai teisingai sakot, kad, nu, aš toks įpročiai, taip toliau, bet žiūrėkit, kaip įdomi. Jeigu jūs, nu, šiandien nepradėsite stabdyti įpročius, stabdyti savo pasikartojančius veiksmus, emocijos, stabdyti, tai yra analizuoti, suvokti, kodėl aš tai jaučiu, stengtis tai nueiti šoną, kad neauktų negatyvi energija, kad tas noras kažkoks kažką pasakyti, žeisti ten, paburbuliuoti, atsikalbėti, negaliu sustoti, nueiti kur nors, atsigerti vandens. Žiūrėkit, kas bus. Sakau, aš dabar labai džiaugiuosi mokslu, nes ten prieš 10 metų kažką pradinėjau, tai buvo kažkokia utopija, tik tai man tai atrodė. O dabar mokslas sako paprastai, psichiatrija, kad jeigu pas mūsų organizmui, čia aš bandžiau pasipasakoti ir vakar, bet dar kartą galastu jau paklausysi. Čia taip viešai. Jeigu mūsų organizmas, o jisai genetiškai, jisai sukurtas taip išgyventi, na, saugoti save, ir jis neturi svajonių, tikslų, misijų ir taip toliau. Jis neturi jokių įpareigojimų ir ten kažkokių tai žmogiškumų ir toliau. Jisai turi bazinius tokius poreikius ir instinktus. Ir be abejo, mes valdome jų. Tiek šitų poreikių ir instinktų, nu, mūsų sprendimai irgi yra įtakojami labai stipriai. Žiūrėk, kaip įdomi. Ten psichiatrija kalbėjo apie depresijas, apie visokias blogas nuotaikas ir apie pasikartojančius veiksmus. Jis sako, jeigu žmogus vat, eina link depresinės būsenos ir jeigu mes jį nesustabdom, nu, medikamentais, ten psichiatrija, nu, arba kažkokia tai metodika, ir jisai pataiko šitą būseną, o pataiko jis kodėl? Todėl, kad kažkas atsitiko ne taip ir organizmas, nu, mato, kad depresinė būsena, o tai yra neturėjimas energijos, nenorėjimas nieko veikti, yra saugų kūnui. Nu, depresija kūnui saugu. Nu, tarkim, tau depresija, tu sėdi oloj. Kam nėra depresijos, sako, mamutas ir žuvo. O tu jūs, depresuotas ir saugus. Kaip pavyzdys? Nu, saugi į būseną. Ne, nemaloni, nenaudinga, neperspektyvi, bet saugi. Šiekit, kaip įdomi. Tai dabar išskaičiavo neurofiziologai, kad jeigu žmogus pataikė šitą būseną, jam du kartus lygiai padidėja, kad jisai vėl tokiems įvykiams atsirandant, įvykiams, nu, depresijos, nu, ten pakviečiu moterį į pasimatymą ir jinai nesutiko. A, du kartus greičiau jam lengviau pataikyti tą būseną. Taip pat ir jum ir man. Du kart greičiau tampa į negatyvę būseną, supykti, susiaržinti, dar ne viskas, antrą kartą pataikė dar du kart greičiau, dar du kart. Suprantat? Jūs pastebėjot vienas žmogus, kuriam neįprasta pykti, jį labai sunku supykdyti. O tas, kuris labai mėgsta, jam pasakyti, ką čia pažiūrėjai, duosiu jūs nukį, ne? Pagalvokit, tu kad pasijau, ten yra, nu tiesiog jam nėra, pajungsti viskas, jis jau pykti, jis susiraukė. Turim tokį visi pažįstamų giminių, ne? Tolimų. Turim, burbuliuoja. Nes jau tūkstantį kartų tai įvyko. Bet kas yra gerai, gi galima tai ištaisyti. Ir jūs, žiūrėkit kaip įdomiai, mes kalbame apie psichologinę sparumą, ir jums atsirandant problemai, ar jūs tą problemą sakot, tai problema, milijonai buvo ir šitą įspręsiu. Čia yra įgūdis. Ir jūsų organizmą galima taip išmokinti reaguoti. Jums iššūkis, čia ne iššūkis, jums problema, čia ne problema, čia iššūkis. Suprant, jūs galite taip ištreniruoti. Aš jums pasakau, kas mane stebė senai, kad kažkokiuose sėdėjau ir man atėjo pasako apie kažkokią problemą,
aš sėdėjau ir klausiau, ir aš supratau, kad mane daina, ką aš ne. Tiesiog aš nesuprantu. Ir aš paskui net paskui galvoju, o ta prasme, kas man yra. O paskui supratau, kad jie kalbėjo apie problemą, o ne apie sprendimą. Mane, kai kalba apie problemą, mane net erzina. Jo? Tai, neįduo, aš galiu išeiti. Bet jeigu sprendimas, tai kodėl man jie? Nes mane įveda, nes aš išsiugdžiau save taip, kad man įdomu ir mano organizmui saugu instinktyviai kalbėti apie sprendimus. Nes sprendimas išves mane iš problemos, skausmo, ten visokių dalykų. Tik taip. O apie problemą, žinok, čia kaip sudėtinga, čia neįmanoma, o mes čia viską bandėm, mane, aš nenoriu šitą, aš noriu tenai. Suvizduokit, čia man buvo, čia netyčia, čia kažkokius 4 metus galbūt buvo. Visi nustabus, komanda mano, viskas ok, bet tiesiog, nu, vat, kodėl čia buvo, likti analizuoti, likti reikia kalbėti. Ir aš taip sėdžiu ir jūs nesuprantu, aš buvo šokas, kas man atsitiko. Ir iškas mes visi galim išugdyti tą psichologinį tokią, kad jums sako, kokią turim problemą, jūs taip sako, su, jėga, fainai, einam spręsti. Ką tu nesupranti? Suprantu, einam spręsti. Ir tai neapsimetimas. Ir todėl kartais mes atrodo, kai matom kokius didelis žmonės, nu, tarka kažkas autoritėtus, įžymius, ten, jo, nežinau, kokius nors daug pasiekus, galvom, kaip jis masto, kodėl jis tai pozityvus. Nu, ir aišku, protas, ne, nu, tai jisgi didelis, jis turtingas, jis ten kažką žino, aš mažas, dėl to jis va toks, aš va toks. Ne. Save taip ištreniravo. Tiesiog jo jau organizmas visas psichologiškai atsparus viskam, kas vyksta pasaulyje. Tiesiog. O kur pradžia, sakysit, ne, turbūt. O nu ko pradėti? Asti, o nu ko pradėti, pasakyti? Nu ko? Nu mokymu, nu ko pradėti? Suprasti kur kas, su kuo. Įdėjau į čatą temas, tai dabar matysit, kad psichologinis atsparumas yra tik viena iš temų. Taip. Tai, tai visiems, kas įsigis, laukia tiesiog bum. Bumba. Taip, bumba. Aš, tu pasakoji dabar apie tą negatyvų dėdę. Aš iš vis pagalvojau dabar, kiek yra, nu kiek visko vyksta dabar. Net, tu net, ne, nežinau, nedalyvauji ten, nežiūri tų žinių, kiek visko įvyko. Ir įsivaizduok, kiek tu kažką pradėjai kurti, tai daryti, čia korona atėjo. Čia karšiai atėjo, čia, nežinau, gatvė uždarė, čia lėktuvą nutupdė, čia dar kokia nesąmonė, čia išprotė. Tai aš neįsivaizduoju, aš viską sužinau, pavyzdžiui, darbą nuėjęs. Man ten papasakoja greitai. Visas blogas darbas, Astio, keis darbą. Keis darbą. Tai, labai, vat, yra tokių žmonių, kurie ten gyvena. Ir žodžiu, viskas, mano medija yra tenai. Aš praeinu ir... Žiūrėk, Astrė, dabar, žiūrėk, man iškyla klausimą, žinai, nu, ne tai, kad iškyla gal, bet, nu, žmonėm iškyla. Nu, gerai, nu, ir ką, kad aš čia dar, kim, vat. Nu, aš dabar, vat, grįžau, šeina, prie jūros buvau. Tu supranti, ką aš prisiklausiau? Oi, galėtų būti karščiau, čia lyja visą naktį, žinai. Pradeda karštą, o dieve, kada taip, čia 2 valandų skirtumas žmogaus. Kada čia greičiau čia atviestu? O tie prie jūros guli, o Jėzų, taip karšta, čia nors vėjukas papūstų. Pučia vėjas, o dievės, mėly pučia akis. Banguoja, tai kaip maudytis, ne banguoja, tai ką čia per pelkę. Žolės ten, tai to. Suprantat, nu, kosmosas. Ir žiūrėkit, ne, iš tikrųjų, ir žmogų kyla, nu ir ką. Bet esminis dalykas toks. Ir čia jokios traukos dėsnis, nieko. Mūsų protas užgalastas ant to, ant ko mes jį užgalandom. Jis tarp jauna. Ir ar jūs išgirdote žmonių, kurie tikrai nugyvena ten, sakykime, nu, nežinau, gerai, na, gerai, kad jie taip kalbėtų. Ir kokie žmonės taip kalba? Kalba, apkalba ir taip toliau. O čia pasirodo, jie nekalti ir jie negali pasikeisti per vieną dieną. Neįmanoma. Bet būti tinkamą aplinkui, kas, pavyzdžiui, yra aliansimas. Kodėl jis yra? Kodėl va, tokia susikūrė? Jo, bendruomenė, sistema. Tu, kad tu sėdi tokio. Jo, mes ten ne angeliukai visi. Tai be abejo, paplėpam ar ten. Viską, bet nu vis tiek mes jau stengiamės. Ja? Atitinkamai ir pokyčiai gyvenime vyksta. Atitinkamai mes matome tą, kas mus kelia virš. Tai vat. Ja, aš sakau, aš irgi taip. Aš ir taip būnu, taip, žinai, tarp žmonių tokių, nu, sakykime, nu, o taip, žinai,
kažkaip aš dažniausiai būna pribuota ir vat nuvažiavau, patikau į realų pasaulį per dieną 30 kartų. Nu, aš jau galvoju, nu, pažiūrėjau, ir ne tik tai žinai, kad kažkokie čia artimi ir ką, nu, žinai, tu vis tiek vaikštai, sėdi bare, ten kažkur, eini, vaikštai vakarai, tu ir girdi kažneką. Kosmosas, visiškas kosmosas. Jo, tai daug kas taip gyvena ir galbūt žmonėm taip yra gerai. Mes apie tai kalbam dėl to, kad tai mus išbalansuoja ir trukdo mums tiesiog pasiekti kažkokių savo tų tikslų, norų ar dar kažko. Jeigu mane gali išmušti oras, vėjas, ką kiti kalba, tai man bus labai sunku nueiti ten kažkur, kur aš noriu nueiti ir pasiekti savo tikslų. Tam reikia suformuoti tą psichologinį atsparumą. Aš papildysiu, žiūrėkite, jeigu žmogus, žiūrėkite, kaip žmogus auga ir progresuoja, kada jis plečiasi, kaip jis gali plėstis per šitą metodiką psichologinį atsparumą, tada, kada jis nebebijo plėstis, tai yra naujų pažinčių, naujų vietų, vietovių, naujų iššūkių, jo, ir taip toliau. Jis plečiasi, nes jis psichologiškai atsparus, jisai moka su savimi susitvarkyti. Jeigu žmogui takuojasis vėjukas pajūry per atostogas su alum ten su kažkom ir jį takuoja, kaip manot, ant kiek mažas jo pasaulis, ant kiek mažiukas jis yra ir ant kiek mažas jo galimybės ir kaip jį sutraumuos įvykiai tokios visokios koronos, šmoronos, maksimaliai sutraumuos, maksimaliai pakenks, jis dar susispaus, sakys, man nieko taupinti. Ar čia gyvenimas? Čia ne gyvenimas. Ne, nu, mesgi neieškom jų, aš nejau ten nieko gelbėti, aišku, ten, jūs turite kalbėti, ne, ne. Bet jūsgi norite daugiau, o kojas galbūt iš ten dyksta. Todėl reikia suprast, kad atsparumas didina jūsų mastą, išplečia jūs kaip asmenybę. Ne, jūs sako, pabandom, pažiūrim, susipažįstam ir plečiatės, o ne spaudžiatės. Na, aš taip matau, žinai. Parašykit draugai komentaruose, kaip jums atrodo, ar jūs plečiatės, ar nesiplečiat, ar spaudžiat. Taip. Kaip galvojate? Parašykit, jau. Ir parašykite, ta žiūrėjau, pirmas ten, tarkim, man pavyksta, ne, didėti kaip asmenybė, plėstis per tą sparumą, kad aš drąsiau, aš bandau, aš komunikuoju, randu naujų draugų ir taip toliau. Ir kodėl jūs manote, dėl kokių priežasčių? O jeigu ne, irgi dėl kokių priežasčių? Labai įdomu, jūsų čia 80, tai labai būtų įdomu, kad bent 10-20 parašytų. Nesgi dėka jūsų šitų situacijų mes galim kažką padobulinti, kažką padaryti. Taip ir atsirado nuo įmokymą, kai uždirbti daugiau, ne? Nes dabar tokie greičiai, kad tai viskas keičiasi, kad nu, atsirado toks poreikis ir dabar yra gyvi mokymai, ir kuri galite irgi prisijungti. 5 moduliai, po 3 pamokos, pamoka 2 valandos. Ir reiškia, nuo A iki ten Z, ne, bus rytoj, ne, man atrodo, ketvirto modelio, trečia pamoka. Ketvirtadienį bus iš to. Ai, ketvirtadienį, taip. Tai va, tai tiesiog, todėl mums labai svarbus, kaip pačio jokio sistemo, jūsų atsakymai, jūsų istorija, jūsų problemos, mums nereikia čia, kad jūs, nu, pasigirkit irgi fainai, bet turim, kad, nu, mesgi norim padėti. Taip, nu, skaityk, gal kažką patarsiu. Tai va, Daiva dalina, stiprinu savo dvasinį stuburą, kad niekas neišmuštų iš pusiausvėros. Daiva, viskas pavyks, šaunuolė, super. Indrė rašo, man žymiai lengviau bendrauti, paklausti, priimti naujus iššūkius. Super, super, jėga. Donatas sako, sunku plėstis, kai išorė laiko. Jo, čia yra tas dalykas. Metodas paprastas. Jeigu tą išorę, kurios negali pakeisti, reikia iš jos išeidinėti ir grįžinėti. Išeini, prasiplėti, grįžti, biškį suspaudžia, vėl išeini, vėl. Taip stiprini savo, jo, būdamas aplinkoje, kur yra priešiškai nusiteikus visiems tavo bandymams, tiesiog, nu, tikrai kova su vėjo malūnais, taip sako, man atrodo. Tai žinokit, nu, gali net nepavykti. Deja. Ir manyti, kad aš esu herojus, ten didvyris, kad aš čia kovoju, man kaip čia sunku, reikia išeiti iš ten, uždaryti durys, išeiti kažkur taip augti, grįžti, jeigu būtina. Aš tokią metodiką, kai kur giminiai irgi taip dariau. Tai tikrai veikia, pabandykite. Toliau. Taip, Lina darinasi, jog po
truputį plečiasi, bet be jūsų mokymo aš nebūčiau pasiekus dabar, kur aš esu. Super, Lina, ačiū, labai malonu. Nesustokit, niekada nesustokit, viskas tik prasideda. Aš pavyzdys turbūt vat, viso yra man labai, aš šiaip, nu, taip sakykime, ar per savo prognozėm, ar su savo gyvenimo istorija, ne, aš šiaip kaip ir rizikuoju, nes aš pradedu pasakoti per YouTube'o ne tada, kad aš pasiekiau kažką, kaip daro dažniausiai visi, nes prisimint savo kelią, ne, todėl tas pasakojimas man bevertis. Bet daug įdomiau, kada pradėti eiti to dvasinio keliu ir savęs pažinimo keliu, o po to ir realizuoji save, ne. Manau, kad tai yra tikrai didelė vertė ir aš tikiuosi, kad aš rašinėsiu tą YouTube, vesiu dar tikrai ne vienus metus, kad tai būtų kažkam, tam, pavyzdžiui, geras dešimtmetis, kaip galima pasikeisti, nes mes vis tiek visi einam panašių kelių. Nu, pokyčių kelių tai einam panašių. Astiu. Taip, Indrė dalinas, kad viskam sako taip. Good. Ilona dalinasi, manau, jog plečiuosi, man įdomus pasaulis, jo iššūkiai. Super. Taip, Tadas klausė, jeigu paaugi ir užstringi pastoviai, o paskui atgal? Reiškia, nemoki užfiksuoti, kokios aš mokymus ar kur aš kalbėjau apie fiksaciją, nes reikia užfiksuoti, nu, sakykime, nežinau, gauti diplomą, išlaikyti egzaminą, ne, nu, kaip sakykime, užfiksuoti sėkmę, užfiksuoti pasiektą lygį. Aš tai irgi mano toks pakankamai naujas atradimas, kad toks egzistuoja dalykas. Nu, aš jį taip įgarsinu, ne, kad, sakykime, nu, ten, už kas yra užfiksavimas. Tai ne kažkino kito patvirtinimas. Tai toks kaip įgūdžio, jau suformuoto įgūdžio turėjimas, kurio tu neprarasi. Ir būna dažnai, kad mes vat kažkur keičiamės, bet, nu, neužfiksuojam, nesuformuojam jį pilnai. Nu, žinot, ne, neurofiziologai sako, kad mums susiformuoti naują įgūdį, nu, tokį kaip sakykime, kaip įsitikinimą, kad polgį reikia ten 60 dienų, kiti sako 90 dienų, va tiek reikia. Aiškia, sakykime, daryti tą patį, nu nežinau, valytis pradėti, jeigu valotis dešinį ranką dantys, pradės valyti kairę, bus kosmosas pirmą savaitę, dvi, o po 90 dienų jis valys visą laiką kairę. Tiesiog, va taip. Ir galbūt Tadui yra va tokia situacija, kad jis likti auga, daro ir neužfiksuoja to, va, netampa tokiu naujų to žmogumi. Tai yra nusiridena, normalu, o kas šito. Čia nėra blogai, tiesiog reikia iškoti fikso, nu kažkaip užsifiksuoti. Čia nėra blogai, nusiridini, normalu, gali mėnesį ten, nežinau, a nieko nepykti ir nieko nesiūs niekur, o po to pratrūk, nu ir ką. Reikia mylėtgi save, sakyti, save myliu, pripažįstu, pasidaviau, bet nepasiduosiu, nu, gyvenime, ne? O čia, nu, vat, ir ką. Aš irgi dažnai apsi ir ką, sako, blemba, nu, apsi, vėl apsi, šį ir toliau važiuoju ir ką. Tavo kažkuriuose, aš dabar galvoju, saviugdos turbūt kursą, ar apie laiko planavimą. Buvo būtent kalbama apie šitą, kaip mes siekiam kito laiptelio, traukiamės, ten taip gerai papasakota ir paskui op ir atgal parkrinta. Taip, taip, taip. Ne, dar pritrūksta, yra daug dalykų, kur mus laiko ir... Taip, taip. Nu, čia, atsakymai yra. Mok, taip, yra. Nu, čia man, jūs ne vieno, žiūrėkit, kodėl aš žinau atsakymus jūsų klausimus? Nu, kodėl? Ne, draugai, šitas klausimas nebuvo man atsiustas iš anksto. Aš buvau kažkokį vieną kartą taikęs, nu, kažkur mačiau, kai ten taip, negali užduoti, neparuošt ar kažką, nu, kosmos. Aš tikau, meluoja, reiškia. Tai arba pasakyk, kad nežinai. Ar, nu, briedas. Nu, absurdosgi. Kosmosas. Žiūrėkit, kodėl žinau atsakymus, nes visi mes vienodi draugai. Nu, savyjūdo išnikau, nu, mūsų noras vienos skirtingos, ačiū Dievui. Visiems patiktų vieną mašiną, vieną moterį ir vienas namas, tai ką čia būtų. Vyrai įsižudytų visi. Liktų vienas, kaip tas Maklaudas. Liks vienas. Tai suprantat, todėl viskas mokymas susidėta. Jūs tiesiog paimkit, padarykit savo tokį sprendimą rimtą, ne, sakykit, šios metus skirsiu mokymams, kad sužinot viską apie save ir pasaulį mane supant ir praeikit visus mokymus. Tai kainuos milijoną kartų pigiau, nu gerai, ne milijoną, 100 000 pigiau, negu jūsų gyvenime padarytos klaidos. Nes nu, mokymai nekainuoja 100 000 ar ten 200, ne, kainuoja ten kažkokius sėkingus. Kaip paprastas universitetas. Mokamas universas Lietuvoje metai. Šiaip metai, bet tik tai čia nėra ką lyginti. Čia gi ne profesija gyti. Profesija gyti nesunku.
Sunku vat, šitus dalykus atsakyti. Astiu. Gerai, dar Rūta dalinasi, jog pritariu, erdvės plėtra socialinių ryšių gausa padeda iš dalies auginti psichologinį atsparumą. Super. Daiva dalinasi, jog noras aukti plėstis, eiti visuomet yra tik sunku rasti tą tinkamą kryptį, mokymus tau tinkamus. Super, ačiū. Jo, fainai. Neringa dalinasi, jog džiaugiasi mentoriaus augimu, galim ir mes aukti kartu. Taip, tai Evgenijau, nežinau, kaip pas tave su laiku, mes dar galėjom pakalbėti apie energijos sufokusavimą, arba galim palikti kitam kartui. Ne, galim, nu trumpai tiesiog, nebent iškils klausimų, nes vis tiek pas mus viskas gyva, čia nesurežisota. Jo, tu 10 minučių galiu, daugiau negalėsiu. Tai Nijolė ir klausė, taigi kodėl reikia fokusuoti tą energiją? Taip, taip. Žiūrėkite, nuo banalių frazių, kad kur fokusas, ten yra energija, ne? Žiūrėkite, susiję. Kur fokusas, ten energija. Reiškia, fokusavimas energijos vyksta kada? Ten tada, kur mes turime aišku tikslą, aiškią viziją, jo, ir tik tai į tai žiūrime. Dabar, ar fokusas į daug mažų noriukų, ar į mano vienintelę didžiausią gyvenimą svajonę? Kur? Tai aišku, didžiausią svajonę. Žiūrėkite, iš kur mes gaunam energijos? Iš maisto, nejokinkit, pavalgi ir pavargsti, reikia pagulėti, tėtis. Kur einam, sako, reikia pagulėti. Tai nes priklauso, ne, jeigu jis obolių suvalgytų vyšnių ar ten namos kokių braškių, jis nesakytų pagulėti. Reiškia, yra maistas, kuris duoda energijos, yra kuris atima. Yra tikslai, kurie atima iš jūsų energiją. Tai aišku. Rytoj 8 darbą, ne? Tikslas darba. Net fokusuojatės, fokus yra, nu, žalintuvas, apsirengsiu, įsivalysiu, energijos negalvo. Dabar, tai ką, nevaikščiate darbą ar ką, ir va čia vėl, kas man nepatiko, jūs pradeda mėtyti ir blaškyti žmonės, kurie neturi didelių vizijų. Ir dar vadina kartais save mokytais. Jie sako, dienos tikslos, susivrašyk planus, čia smulkmė. Čia kažkokį ten, kaip motyvuoti save, jo, ta motyvacija, kurias aš nekenčiu, tiesa, jinai man absurdiška. Motyvuoti save, čia padaryti dienos darbus, čia ir nesąmonė. Čia mums, kai žmogų, kuris gali, nežinau, įstatyti rankeną į žemės tą rutulį ir prasukti jį, nuskridinti žmonės į Marsą, į kosmosą, sukurti nerealius dalykus, mums čia kaip, ką, susiras motyvacijas dienai? Jūs suprantat, kaip pažemina mūsų kaip asmenybės? Tokie, nežinau, čia tikslai, čia kažkokios, nežinau, kas čia yra. Ir dėl to jis negauna ten, nuo tos rutinos ir buities negauna ten energijos. Ir nebenori daryti. O reikia turėti tokią tikslą ar misiją, viziją, svajonę, nuo kurios jis visą laiką prisipildo ten energijos. Ir tada lengva padaryti visus smulkius, nemėgimus darbus ir darbelius. Ir nuėti į darbą, ir atsikelti anksti, įsidėti vakare, kai karštą ten, nežinau, vesti čia tą paskaitą, nes yra didelis tikslas, kuris duoda man energiją. O jeigu dabar sakyčiau taip, kai man čia visi motyvuoti save čia ir pravesti gerai laivą, tai nu, ką reikia padaryti? Ir aš matęs tokių, jie ten kvepuoja prieš tą kokią konferenciją, jie ten šokinėja, jie nevalgo, jie ten kumuliukas kažkai spaudinėja, nes neturi svajonės, nesupranta, kaip funkcionuoja mūsų visata. Ir tu nėra energijos. Jie ten įsisunkia po valandų stovėjimo scenos. Nori tokio likimo? Nu, galit. O aš rekomenduoju žiūrėti saulę, taikyti saulę. Ir tada, kur fokusas, ten energija. O kiek energijos reikia pasiekti svajonę? Jūs vizduojat, kiek tūkstančių, ten milijonų kilovatų ar ten gigavatų, kiek? Ketvirtajos, nu, mėnai lengvai, ką, 10 dirb, gerai, keltis ketvirtą, okei, skrys, važiuot, nedavalgyt, kokia problema, ašgi ten einu. Prisiminat vizualizaciją, prisiminat, nežinau, ar ketvirto knygo bus parašyta jo tekstų, ir mokymas yra kaip, jo, gauti energijos. O turiu čia, pasakysiu net, nežinau, kada pasirodys, bet tikrai aš būsiu čia parašęs.
Nu, apie energiją tai nemažai. Ir iš kur mes gaunam energijos. Ir ten dabar tysta, ateitystai ir taip toliau. Ir tas pats vizualizacija. Ten viskas susiję, nes žmogus ant kiek jis nesupranta. Ir jis bando alkoholis, palisėti, pačylinti, manipuliuoti kitais. Jis ieško konstruktų, futbolo, krepšinio. Kodėl? Nėra energijos. Nėra energijos. Tokia defokusas. Koks fokusas? Žiūrėsiu, gerai, aš irgi žiūrėjau finalą. Suprantat, bet iš esmės, aš tai negavau energijos, nes tai, okei. Todėl tai yra, nėra energijos ir bandymas save apgauti. Jo, apgauti, va čia dabar, kur čia skaniau, kur nueisim, kur ir bandyt, bet jis seksit. Nes ten energijos nėra. Ir dar jūs bandau sufokusuoti. Pagyvenk čia dabar, pabūkti tą, nu aš nenoriu net ten pradėti tą temą. Nenoriu, nes čia būsiu, kad aš nu, ten yra ir gerų dalykų gyvenimo kelio pradžioje, kada pradėti pažinti save. Ok, pagalvok, kaip tu gyveni šią dieną, arba nepyk šią dieną, ok. Bet jeigu mes kalbam apie energiją, tik taip. Ir pasakyk, kad aš neteisus. Davai, aš sutiksiu. Pasakyk, yra kitas būdas. Nėra. Išgyventi, taip užtenka vienos dienos. Išgyventi. Bet jau 8-9 nori mėgo. Ir keltis nenori. Ir dideliam dalykam nepasiruošęs. Ir reikia savaitgalį palisėti. Ir reikia vėl ką nors pačylinti. Ir reikia save nudžiuginti. Ir todėl nesuprantam žmonių, kurie keičia pasaulį, jom nieko nereikia. Antžmogis. Čia jums daviau tik tai metodiką, būdą, apie ką jūs galite pagalvoti ir pakeisti savo energetinį lygį. Vienas iš būdų. Astio, tu gerai? Ok. Galiu eiti, paleisi mane. Puikiai, Evgenijau, yra dar pora komentarų, tai jeigu dar minutėlę. Ne, jeigu mane kritikuoja, laukiu. Jeigu gyrė, irgi malonu, bet ačiū, aš einu. Ne. Gerai. Daiva dalinasi, jog būna taip jai, jog kopi jauti malonumą ir energiją, o tada pasiekus liudesys. Ir kas toliau? Nu, tai irgi maži tikslai. Jo, čia va žmogus... mes nemokam tokio dalyko. Čia va ta pati situacija, tik jinai kitokių rakursų, ne? Būna, kad nu, mes svajom ten, ne? Mašina, įvykį, kelionę, op, ir todėl, kad nėra, o kas toliau? Iškylagi po šito dalyko, Daiva, iškylagi, kas toliau? Tu, kad vėlgi, ne? Išmokino mus būti mažais žmogeliukais. Su mažais, o geriau be tiksliukų. Nesvajo. Suras darbą, baig mokslą, čia, nu, apdruk nepasiau, žiūrėk, kaip kitiem buvo, kad saugiai, mažai, nereikia, nesišok. Ir išmokino, ir mes va, to tokie tikslai pasmūkti. Kelionė, Turkija, nežinau, ką nors dar, nauja suknelė vieną kartą per 3 metus. Ką nors ten. Ir tu, aišku, nupirki pakabinį ir ką. Taip. Iš ten kojos ten pat auga. Geras, nu, geras klausimas. Turim dar provokuojantį klausimą tau. Valdas klausia, ar būna taip, kad Evgenijus kaip guru mokydamas klysta? Kaip po to išeina iš padėties kaip mokytojas? Kaip elgti su klydus? Nu, tai matot, aš labai giliai analizuoju, žinokit, man nebūna, būna čia man insightų, bet aš kau, o, man dabar atėjo idėja įdomi. Ir dabar, aš jį netestavau, aš jį netikrinau, man dabar. Toks įsisąmonimas, suvokimas, tai akivaizdu, kad jisai nu, paviršutiniškas, negilus. Yra, kur aš sakau, nu, įsakykit, kad kitai. Nu, vat pasakykit, nu, tiesiog aš ant tiek kartų patikrinęs. O šiaip aš klydęs daug kartų, aišku, aš tą pripažįstu. Aišku. O tai ką šit, o kaip tą prasme? Nu, o tai ką, nėra visiškai teisių. Nežinau, kažkada, kai aš buvau visiškai ezoteriniai pusėj, ir aš labai daug dirbau su to. Taip, vienas iš būdų niekada neklysti, priimti save klystantį, netobalo. Ir tada tau minimizuoja labai, sakai, nu, okay, gal nusišinu, okay, easy, ne, tada tau nėra tos pamokos ezoterinės, karminės, kad ne, aš gigūro žinau, bamt, nusišnikėjai, ką nors. Tai va tas priimimas aš jį praėjęs. Tu mane labai sunku užkabinti, žiaisti, nu, tu ten vat suklydo, nu, kaip ir viskas, suklydo, visą super, pasikeisiu, koreguosiu, o kas tobulas. Tiesiog man biškį lengviau, tai mano tiema, tai mano talentas, tai mano pašaukimas, taip pat aš turiu, nu, suvizuokit, aš 10 metų tame. Kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną tame.
ir kaifuoju, ir patinka, ir pavyksta. Tai, nu, aišku, kad aš ten labai didelį statistiką ir analizę ir atitinkamai, nu, maža tikimybė kažkokių ten klaidų. Todėl, nežinau, aš ramiai reaguoju. Draugai, nebijokit klysti. Baisu, žinot, iš tikrųjų, žiūrėkit, kritikuoja klystančius arba nevykelius tik tie, kurie nieko nedaro. Nesakau, aš jau gyvenime neklydau. Mane buvo nepasisekę, ką darėjai. Nu, nieko, dirbu darbę 50 metų tam pačiam. Tai pačioj pareigų ar ką. Nu, tai tu nieko nedarėjai. Todėl, jeigu jūs darot, jūs tikrai klysit. Tai va, nu, nežinau, čia toks atsakymas. Ačiū, Evgenijau. Ačiū, draugai, ačiū, Astijau. Tai aš pabėgu. Gerai, nes čia suplanavęs laiką. Tai, draugai, ačiū, viskas jūsų rankose. Visus į konceptus mokymus nedaug lyko. Nu, mes tokio nuolaidą nedarom niekada. O ten, nu, mes visą savaitę Turkijoje tos mokymus vedėm ir viskas, ačiū Dievui, kad, nu, mes įrašėme tai. Jūs gaunat unikalią galimybę pabūti tokio stovyklo ir užduotis ten. Nu, labai vau, labai vau. Aš dar papasakos, įdės temas. Viskas jūsų rankose, niekada nesustokit, nepasiduokit. Jūsų gyvenimas verto to, kad jis gali būti daug gražesnis, negu yra dabar. Koks nebūtų fainas, jis gali būti 100 000 kartų gražesnis. Viskas jūsų rankos. Gero vakaro, ačiū Astijau, ačiū visiems. Iki. Ačiū, Evgenijau. Ačiū. Tai dar kartą pasikartosiu. Visiems iki rytojaus vidurnakčio galioja 50% nuolaida konceptus mokymams. Tai šiandien, ką matė, tai yra viena potėmė vieno modulio, psichologinis atsparumas. Mokymai yra 6 savaičių trukmės iš namų, jie, kur jums eiti nereikia. Gausit vaizdo įrašus, kaip ir Evgenijus sako, pasakojo, jis darė stovyklą Turkijoje, ten dirbo su žmonėmis, ten yra įrašyta iš gildentos šitos temos, galėsite viską išstudijuoti. Mokymai kiekvienam tikriausiai, tai žinios, kaip padidinti savo asmenybę mastelį, kaip lavinti emocinį intelektą, kaip užduoti tinkamus klausimus. Žodžiu, temos yra aprašyme, labai daug visko, nuorodo į mokymus yra aprašyme. Jeigu turite kažkokių klausimų, parašykite noriu mokymų arba noriu nuolaidos. Jeigu norite, turite klausimų dėl narystės, parašykite noriu narystės. Su jumis susisieksime, pabendrausime, viską papasakosime. Tai toks buvo laivas, tokia buvo tema. Tikiuosi, gavote naudos sau. Ačiū už jūsų aktyvumą, už jūsų klausimus. Ir susimatysime kitose transliacijose. Iki, draugai. Dėkui.